Labiau norėjom tiesiog, tikrai nežaidėm labai gerai. Turim prieš tokias komandas geriau sužaisti, bet labai sunku, kaip mes tik ką tik susirinkom ir pereiti iš klubo sistemų iki čia sunku, bet geriau laimėti negu pralaimėti. Tiesiog, sakau, tikrai neapsigynėm taip, kaip norėjom, per daug tų tritaškių leidom įmest, žaidėm tą stepautą ir ne ten padėjom, kur reikėjo, per daug padėjom vienu metu, tiesiog reikia laiko, manau, kad jeigu būtume turėję daugiau laiko, būtų viskas kitaip. Sakau, vėl pasikartosiu, kad sunku buvo kartu žaisti, perprasti daug laiko, bet visom rinktinėm lygiai tas pats, todėl ir įdomu bus prieš kiekvieną žaisti, bet manau, kad vis tiek turim išeiti iš tai pirmie grupėje. Nežinau, tiesiog pajutau gal vienu momentu žaidimą, žaidėm ant manęs ir taip gal čia. Šiandien, kiek nežinau, žaidėjų du ženklį pasiekė taškų, tai manau, kad kas čia gali taip sužaisti. Nelabai, tenais buvo ir Valančiūnas, ir Kuzminskas, ir Kalnietis. Siek keičiasi visas žaidimas, dabar visai kitoks žaidimas. Yra taip daug derinių išsilikę, bet žaidžiam kitaip. Dėkui. Tuk, tuk. Kas ten? Sibet LT.